Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti sofą. Taigi pradedame piešti nuo pirmosios sofos dalies, ją piešiame iš kairės pusės. Viršų šiek tiek suapvaliname. Paliekame tarpą, lygiai tokią pačią dalį piešiame iš dešinės pusės. Tuomet piešiame sofos apatinę dalį, vieną liniją nuo kairės link dešinės, kitą liniją aukščiau nuo dešinės link kairės. Piešiame sėdimąsias dalis, pradedame nuo kairės pusės, tuomet nuo dešinės. Vėl nuo kairės ir gražiai sujungiame kontūrus. Tuomet nupieškime mūsų sofai pagalvėlės. Piešime po dvi, tiek iš kairės, tiek iš dešinės. Pagalvėlės piešime taip, jog atrodytų, kad jos guli viena ant kitos. Iš pradžių nusipieškime iš kairės. Tuomet iš dešinės. Tuomet nusipieškime sofos atlošą. Pradedame nuo kairės, einame link dešinės. Nusipiešėme vieną liniją iš kairės, kitą iš dešinės ir šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis.